Reikia pasakyti, kad Riomeris parašė griežtą laišką Pilsudskiui, apsigyveno ir dirbo Kaune, bet nepamirškim, kad dalis šeimos laikė jį išdaviku, išsižadėjo jo ir Lenkų visuomenė, Varšuvoje ar Krokvoje laikė, kad jis yra išdavikas, kad išaugęs Lenkų kultūroje, Lenkų aplinkoje jis išdavė Lenkų idėją ir Lenkų tautiškumą. Jeigu dienoraščius skaitant iš eilės ir ypač nuo 19 metų ir va, tos ištraukos, kurios čia yra va, kartos leidinyje, tai iš tikrųjų tiems momentams yra čia iš tikrųjų didelis dėmesys skiriamas, atrinkti geri tie gabalėliai ir mes matom tokią evoliuciją Riomerio. Riomeris buvo žmogus matantis ir analizuojantis, ne tik aprašantis. Jis analizuoja ne tik tais savo dienoraštį, bet analizuoja ir savo veikime. Diskusija buvo tose, kaip sakyt, aplinkose, kur susitikdavo Pšeglion Vilenskį, pavyzdžiui, arba Lietuvos žinios. Imkim iš kitos pusės, arba Naškrai, baltarusiškas laikraštėlis. Ten buvo redakcijos ir buvo, reiškia, žmonės, kurie padėjo leisti. Tai jie susirenka į diskusiją straipsnio, o diskutuoja apie situaciją. Tai Riomeris, reiškia, iš tikrųjų diskusijų metu, išgirdęs vieną ar kitą vertinimą, vieno ar kito politinio reiškinio, kuris čia jau visiems yra svarbus, jis iš tikrųjų daro analizę ir tam tikrą apibendrinimą. Tas apibendrinimas po to kažkada vėl atsiranda ir jis jį koreguoja. Tai dabar, kas liečia dėl LDK to valstybingumo, tai aišku, tai yra 5-6 metai, kai dar nebuvo aišku, kokios čia gali būti valstybinės struktūros, net ir Lenkijos valstybinė struktūra buvo aiškiai, kada jie atsikurs, bet kas čia gali, tai yra buvo visi Lietuvos tos erdvės nematė. Tai jis manė, kad atkurti istorinę Lietuvą. Krajovskiškas variantas, tai nėra LDK kažkokia neapibrėžta, tai yra istorinė Lietuva. Tai yra, nu, jeigu taip grubiai pasakus, etnografinė Baltarusija ir Lietuva. Tai šitos dalykus jis labai aktyviai, nu, kaip sakyti, ir propaguoja, ir dirba, ir bando surasti politikų, ir ne tik politikų, netgi legionus, faktiškai nuo 12 metų, kai atsiranda pirmieji tie legionų, tie, kaip sakyti, šaukliai, atsiranda ir čia su Riomerio pagalba susitikimus organizuoja su jaunimu Vilniaus, lenkiškai kalbančiu. Ten irgi tie dalykai buvo siejami iš karto su kuo? Su istorinės Lietuvos valstybingumo atkūrimu. Masonai, 10-11 metai, irgi tam dalykui, reiškia, skyrė pirmą dėmesį. Bet staiga karas. Jisai pats mato, kad iki karo nieko čia neišeina. Susitarti yra, vat, kaip Andžejus pasakė, didelė, ir Lešikas pasakė, didelė įtampa, nesutarimai, nacionalizmas iš esmės, kaip sakyti, viską diktuoja. Išeina į karą, į legionus ir jis galvoja, kad legionų aplinkoje vis tik jisai realizuos tą laisvės siekį. Jisai pirmčiausiai, jeigu bus Lenkija, tai tada atsiranda prielaida, kad gali atsirasti Lietuva. Dabar gal mums atrodo, kad tai yra kažkoks irgi romantizmas. Ne, tai iš tikrųjų Lietuvos klausimo kaip tokio nebuvo tuo metu. Ir ne veltui tas vienas memorialas ir buvo ir kiti, Litva Voina, Lietuva ir karas, bet buvo ir memorialas apie tai, kaip iš tikrųjų legionų, kaip sakyti, ta akcija gali būti pernešta į Lietuvą ir padarytų ją lietuviams suprantama. Netgi buvo patarimai, reiškia, tam tautiniam komitetui, Centriniam tautiniam komitetui Krokuvos ir Varšuvos po to patarimai, kaip reikia su lietuviais megzti kontaktą ir bandyti matyti, kad toje erdvėje, jeigu Lenkija atsikurs, toje erdvėje bus pavojinga situacija Lenkijos valstybingumui. Jis gudrus. Lenkijos valstybingumui pavojinga, jeigu čia neatsiras lietuviško valstybingumo. O kodėl pasimta lietuviai? Jis iki karo ir va, ta studija Litva rodo, jis matė vieną dalyką, kad čia iš tikrųjų yra su kuo dirbti. Kad čia yra žmonės, politikai nauji, kurie mato, kad galima sukonstruoti valstybinę struktūrą. O daugiau Baltarusiai, jie konstatuojam, kad jie masto, veikia, bet ne. Žydai, aišku, turi kitą visiškai projekciją. Ir jis mano, kad o kasgi daugiau šitoj buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėje gali būti vadinama kuriamuoju veiksniu, organizuojamu veiksniu. Tik lietuviai. Ir po to, kai atsiranda taryba. Iš tikrųjų, iš karto vertinimas tarybos, Lietuvos tarybos buvo negatyvus ir jis netgi ten savo dienoraštį. Bet po to, kai įsigilinau, ką tai reiškia,
po tarybos konkrečių veikimų ir po deklaracijų gruodžio 11, 17 metų, 18, jis jau mato, taigi palaukim, ką čia taryba daro, o taryba jau daro, varo politiką, kaip jis sako, su vokiečiais, bet politika, kuri nukreipta į Lietuvos valstybės atkūrimą. Ir tada atsiranda 1922 metai. Ten visos tos peripetijos, bet dabar dėl LDK. Vat 22 metai uždaro LDK idėją. Jis sako, viskas aišku. Versalio Europa yra tautinių valstybių Europa. Lenkija susikūrė kaip tautiniai. Ypač po pirmojo prezidento Gabrieliaus nužudimo. Jisai sako, viskas, čia akivaizdu, kad nieko nebus. Endekai valdo čia, valdo Lietuvoje, valdo Vengrijoje, niekur mes nepabėgsim. Ir tokiu būdu LDK valstybingumo idėja nueina, tuo tarpu Vilniuje gyvena tie krajovcai, tie patys. Vytoldas, tas pats su Pšeklion Vilenski Liudvikas, ta pati pusiserė, su kuria labai artimai bendrauja Helena Riomer Hankovska. Galiausiai po to randasi ir Juzefas Mackievičius, kuris po to 39 metais išlenda ir prikaištauja Riomeriui, kodėlgi tu nebedirbi LDK valstybingumo atkūrimo arba istorinė Lietuva. Jis sako, nebėra to. Jau viskas, žmogus pakeitė gyvenimas, nebėr tuos istorinės Lietuvos. Reikia pripažinti, kad reikia saugoti ir reikia puoselėti tą, ką turim, arba tas, kas gali atsirasti apie Baltarusiją. Tai kiek aš galėčiau pasakyti. Jis evoliucionavo ir evoliucionavo ne iš to, kad prisitaikė, bet iš to, kad sugebėjo, analizuodamas, pamatyti, kur yra pagrindinis proceso vektorius. Kaip tam tą dienoraštį išmoksti pat save analizuoti? Duoda įrankius. Kita vertus, aš noriu dar vieną momentą atkreipti dėmesį, kodėl tie dienoraščiai gali būti dabar jau skaitomi ir, ypač vat gaila, nėra ministro Linkevičiaus, bet yra gerbiama ambasadorė. Tengi yra nuo pat 33 metų, yra paneuropos idėja svarstoma. Ir jo meris dalyvauja tam veikime to meto paneuropistų. Bet svarbiausiai, tai yra aktualiai ir dabar. Kodėl? Ir Lenkijos, ir Lietuvos politikams, ir ne tik tais politikams, bet ir žmonėms, kurie skeptiškai žiūri Europos Sąjungą, ten yra ką paskaityti ir pagalvoti ir permastyti, kągi iš tikrųjų reiškia, ar galim būti mes valstybėmis, maža Lietuva, bet didelė Lenkija, negali būti valstybėmis savarankiškomis, bet tos ramios Europos skraistės. Europa turi būti ar konfederacija, ar federacija, ar valstybių sąjunga neišvengiama, nes kitaip tos valstybės neišbus. Ir tas dalykas yra ne vieną kartą dienoraštyje sakomas. Taip kad aš manau, kad tie dienoraščiai, kurie vat, yra pasirodę lenkų kalba, kur iš tikrųjų Lenkija kaip valstybė, kuri turi stiprų žodį Europos Sąjungos tvarkymo reikaluose, gali net atstovauti mūsų regioną, ir ne veltui čia mes ir sakom, partneriais esam, iš tikrųjų gali formuoti tą, sakyčiau, stiprinti tą politikų ratą, kuris iš tikrųjų supranta, kad pavieniui neišbūsim. Aš truputį išgąsdinau kartos aplinką, sakiau, kad nu kas čia per sumanimas, kažkokios ištraukos. Taigi atsirinksit jūs lenkai, kas jums tinka ir aišku parodyt tos lietuvius iš tos pusės, kas, nes ten yra ką rodyti, iš tikrųjų ir ne iš negeros pusės. Tai atsitiko dabar taip, kad kai dabar aš jau žinau, kaip čia viskas parodyta, galbūt tas mano toks liktai pusiau juokas, bet aš mano juokai kartais nelabai suprantami, tai paveikia taip, kad dabar ten daugiau yra ta blogoji Lenkijos politikos, Lenkų pozicijos, reiškia, ištraukos liečiančios tą vaizdą. Ir iš tikrųjų galima buvo daugiau yra kritiško to žvilgsnio apie lietuvius, bet matyt, aš išgąsdinau, kad ten mažai beliko ten Riomerio labai kritiško. Yra tik kritiško lietuvių pozicijos, bet matyt, per daug juokavau. Net universiteto aplinkoj matom, kad mano vat, herojus, kurį aš susiję savo kaip tyrinėtojo gyvenimą, Mykolas Riomeris, reiškia, pirmą kartą atėjęs, reiškia, į rektorystę, 26-27 metais, elgiasi labai atsargiai, kad tik tais vat, neparodė to lenkiškumo. Netgi savo dienoraštį jisai rašo 22-23 metais, bet ateina kalbos ir universitete ir gatvėje, Laisvės alėjų, kad reiškia, va dabar bus tikrinimas, reiškia, nu, kūrėsi kažkas panašiai struktūro kaip kalbos komisija, pasklydo, reiškia, kalbos, kad vaikščios
tos struktūros besikūrenčius žmonės ir tikris, kaip profesūra Lietuvos universiteto namuose kalbasi su savo aplinka, ar lietuviškai kalbasi. O jam jau per paskaitas buvo problemos, kai jis mokėsi. Jisai žinojo tą kalbą, bet jis, žinot, vieną žinoti, kitą kalbėti. Jis labai pergyveno, jis nenorėjo eiti netgi į universitetą dėstyti dėl to, kad žinojo, kad turės, nu, jis ir pats nežinojo, neturės, jis ir pats norėjo kalbėti lietuviškai. Bet ten dar yra teisės dalykai, tai jie ten apskritai terminų klausimas čia. Tai jisai, reiškia, va tokios, reiškia, žmogus atrodo labai racionalus ir patikėjo tokiais dalykais. Reiškia, kokia atmosfera. Lenkas, reiškia, iš tikrųjų, kasdienybė jau yra blogai. Reikia. Ir va 26-27 metų jo rektoriavimas, tai tiesiog, reiškia, gali būti iš Lenkijos, iš Lenkų pusės matomas kaip tam tikra išdavystė, reiškia. Jis nieko nedaro, kad, reiškia, tie Lenkai, kurie studijuoja, jie būtų, reiškia, užtariami, va, 34, reiškia, tuo 8 metų laikotarpiu, tai jau dar buvo du kartus rektorių, jis jau drąsus jau ten, bet kita vertus kontekstas, turbūt kitos kalbos komisija pripažino, reiškia, netgi teisę užrašyti originalia kalba, originaliais rašmenimis pavardės. Tai jau čia protas buvo atėję daugiau negu dabar, aš jau dabar sakau, nes niekas nežinė, lietuvių kalbos komisija jau veikia. Ir jį 36 metų, atrodo, buvo kalbos komisijos nutarimas, kuris iš tikrųjų galutinai įtvirtino. Ir Riomeris, reiškia, jeigu iki tol vienu metu buvo pradėjęs parašinyti Roemeris, reiškia, ir matysim ten, reiškia, jeigu skaitysim trimitą, tai va, tai yra keletas straipsnių 30-31 metų Roemeris. Tai reiškia, ta vokiška versija, ką ir vokiečiai darė, iš nepatogumo mliautą naikino į tą dvigubą OE. Po to 33-ais jisai matyti jau truputį, gal su Jablonskiu pasikalbėjęs, aš jau kauju, jis pradėjo rašyti Riomeris į O, reiškia, kaip yra, ir yra jo rektorius, reiškia. O po to jau 35-6 jau kaip vėl umliautas yra, reiškia, dėka tos, kaip sakyti, normalėjančios situacijos. Bet normalinti situacija, bet toj kasdienybė tokioj akademiniai, ji buvo labiau apčiopiama, matoma, tas linkiškumas nebe taip jau buvo įvertinamas kaip negatyvus. Yra jau ir pozityvų, kai kur netgi iš to, reiškia, ir istorinio interpretacijų, ir va, asmenys, kurie, bet, reiškia, nu, jie niekada Riomeris nesakė, kad nesu, reiškia, esu Lenkas, reiškia, Lenkų kultūros, reiškia, nėra tiesa, kai bando sakyti, kad jis yra, nu, atsivertė į lietuvystę, į lietuvius. Jisai neatsivertė, jis prašiausiai, jisai buvo Lietuvos pilietis, lietuvius, ta prasme. Bet ne, kaip kultūros žmogus, jisai iki pat, dienoraštį skaitant, matai, jisai sako, aš esu Lenkas, bet esu kitoks, esu toks, kaip jau nebėra, galbūt ir jų mažėja, arba jie nenori prisipažinti, tai yra Adomo Mickevičiaus tipas. Gulbės giesmė, kaip jisai sako, reiškia, čia vyksta, nuėjimas, Lietuvos Lenko dingimas, reiškia, ir kasgi kaltas. Pagrindinis, reiškia, kaltas, kad tas vat, mitas senos Lietuvos, abiejų tautų respublikos laikas, reiškia, čia Narbutas labai prisidėjo dar, kai istorija užbaigė, aš 569 metų unijos laužo plunksną, kadangi jau nebe mūsų istorija. Tai čia vat, buvo su daug kad veik susitarė. Teodoras Narbutas, 836 metai kažkur. Tai čia, vat, bet čia padėjo tam mitui stiprėti tokie dalykai, nors Lenkų kalba rašė tą istoriją Lietuvai.